Labas vakaras, eteryje krašto naujienos. Šiandien jūsų dėmesį. Šalies ūkininkų sąjungos suvažiavime aptartos svarbiausios problemos. Mikalojaus Katkaus tėviškėje buvo švenčiamos sekminės. Ryto pagrindinės mokyklos bendruomenė surengė šventinį koncertą. Daugiau nei pusšimtis dviratininkų dalyvavo dviračių žygyje. Lietuvos ūkininkų suvažiavime valdžios atstovams išsakyta nemažai pastabų. Kėdainių rajone akademijoje vyko 27-asis Lietuvos ūkininkų sąjungos suvažiavimas, į kurį susirinko daugiau nei 100 delegatų iš beveik visų sąjungos skyrių. Taip pat atvyko įvairių valdžios institucijų, visuomeninių bei verslo organizacijų atstovai. Trečią kadenciją Lietuvos ūkininkų sąjungai vadovaujantis Jonas Talmantas, apžvelgdamas 2014 metų veiklą, teigė, kad kai kuriuose rajonuose ūkininkai yra pasyvūs. Trūksta vieningumo ir noro derinti skirtingus interesus. Praėjusieji metai pateikė daug nenumatytų iššūkių. Skaudžiai šalies žemės ūkį, ypač pieno ir mėsos sektorius, palietė Rusijos embargas bei afrikinis kiaulių maras. Suvažiavime dalyvavusiai žemės ūkio ministrei Virginijai Baltraitinei ir kitiems valdininkams, ūkininkai išsakė pastabas dėl per griežtų žalinimo reikalavimų, gazolio įsigijimo taisyklių, reikalavimo kasmet sudaryti tręšimo planus, augalų apsaugos produktų naudojimo, genetiškai modifikuotų augalų grėsmės, žemų pieno supirkimo kainų, socialinio draudimo įmokų, taip pat dėl Lietuvos kaimo plėtros 2014-2020 metų programos priemonių įgyvendinimo taisyklių, dėl kurių ūkininkams kyla įvairių problemų. Pačios didžiausias dabar yra jaunų ūkininkų įsikūrimas ir kaimo plėtros programos investicijas į žemės ūkio valdas. Tai tikrai labai yra svarbu, nes kadangi žinoma, kad po 20 metų nebebus galima įsigyti iš europinės paramos technikas, bus išmaniai žemdirbystėj, naujom technologijom. Tai todėl tas susidomėjimas yra didžiulis ir kiekvienas nori pasiruošti naujam laikotarpiui ir aš manau, tai yra teisinga. Šiuo finansiniu laikotarpiu bene didžiausia dėmesį ketinama skirti gyvulininkystės sektoriui. Augalininkystė besiverčiantiems ūkininkams paramos liks žymiai mažiau. Be to, skirstant europinę paramą yra ir daugiau spragų. Viską nulėmė nenašo žemės, kadangi papildomai gauna balų, tai mums tas pats augalininkas ir gyvulininkas mūsų rajone sunkiai prieina šį etapą. Nu, neaišku, kaip bus valdų modernizavimas, kiek praeis tūkų, bet vat, ką parodė jaunųjų ūkininkų šaukimas, tai netgi gyvulininkai nelabai praeina mūsų rajono ūkininkų, kadangi mūsų yra nenašo žemės, daugiausia paraiškų yra nenašo žemės. Tai vat, sudėtinga, ta viltis yra gera, kad bent jau persvarsys, gal bent jau kitiem etapom paklės mūsų ūkininkų. Lietuvos ūkininkų sąjungos suvažiavime priimta rezoliucija, kuria bus kreipiamasi į atsakingas šalies institucijas, kad būtų atkreiptas didesnis dėmesys į svarbiausias žemdirbiams aktualijas. Praėjusį šeštadienį Ažytinuose Mikalojaus Katkaus tėviškėje buvo švenčiamos sekminės. Savaitgalį Krakių kultūros centro darbuotojai sukvietė kraštiečius į Ažytinus. Čia Mikalojaus Katkaus memorialinių muziejaus kiemelyje buvo švenčiamos sekminės, gamtos garbinimo, augalijos bei naminių gyvulių ir pilnatvės šventė. Nuo 11 valandos vaikų ir jaunimo kiemelyje vyko viktorina, amatų demonstravimas, įvairios užduotys, žaidimai. Buvo pagerbtos melžėjos ir kerdžiai. Koncerto metu pasirodė vaikų, jaunimo ir suaugusiųjų kolektyvai, dainas keitė lietuvių liaudės rateliai, šokiai. Mes šiek tiek norime atspindėti tas senasias tradicijas sekminių, kokias dainas dainuodavo, kokius šokius šokdavo, tačiau iš tikrųjų labai skatinam ir šiuolaikinės veiklas, kitaip tariant, kad nori vaikas, nori pašokti šiuolaikinį šokį, prašau, nori padainuoti, prašau, nes pagrindinis tikslas yra, kad visiems būtų linksma ir gera. Tikimės, kad šita šventė taps tradiciška. Dėl to, kad aktyviai remia nori, Ažytino bendruomenė, labai, labai geranoriškai tą reikalą žiūri bendruomenės nariai ir ypač ūkininkas Šiušė Šarūnas, kuris ir dalinai finansuoja tą renginį. Šiemet mes pirmą kartą, tai pasikvietėm ir svečių,
Šiaip daugiau tai yra Krakių kultūros centro kolektyvai, folkloro kolektyvas Žiedupė, vaikų folkloro kolektyvas Mirgelė, mūsų kapeliukė naujai susikūrus, bet yra ir svečiai iš Raseinių rajono, Girkalnio, Raseinių kultūros centro kolektyvas folkloro. Baltų tikėjime sekminės yra beržų garbinimo šventė. Beržas simbolizavo visatos amžinumą, gimimą, mirtį ir atgimimą, taip pat visą pasaulį. Dėl to per sekminės namai ir kiemas būdavo apkaišomi su žaliavusiais berželiais. Beržų vainikais puošdavo karves, kad jos duotų daugiau pieno. Pirmiausia, beržiuko parneždavo prie namų, visur kambariuose lubas, kai anksčiau būdavo balkiškai, šydavo beržiukais. Nu, ir sėkminis karves papuoždavo, vainikus nupindavo, paskui kiaušinienis prikepa, pimenim, jėlaus pastatų, visko būdavo. Būdos karves ganydavom bendrai. Nu, visi turi karvių, kiekviens, nu, bendrauja gam, visi vakarė ateina parsivestų karvių. Nu, ir ką visi, kiaušinienis, visi kiep atneša buteliuką, harmonika būna. Padainuojam, pašokam ir skirstamės namo. Paskui sekmadienį būna pamaldos bažnyčioje, švenčina gėlės tas visas, parsinešu namo. Aš esu iš Klaipėdos rajono, tikra žemaitė. Nu, pas mūsų sekmenys taikų atlaidai būdavo Kretingoje ir Rietave. Tai tėvai duoda arklius, pasikinkom, trys sėdynės, apsikaišom berželiai, susėdam jaunyvas. Nu, paskui važiuojam į tas sekmenės. Būnam bažnyčioj, po bažnyčios parvažiuojant, pakeliese būdavo visur gegužidis. Nu, tai užeinam į tas gegužės, vienur pašokam, kitur pašokam. Ir taip, kol iki parvažiuojam beveik iki Gargždų, tada žinok, iki gegužidį būdavo. Nu, tai daugiau ką ten atmėti. Mūsų Žemaitijos krašte tai yra dar pas mūsų, taip, per sekminės, kai važiuoji beržus kraišu, o taip prie durų beržus kalą, tai tik per devintinės, per vainikai vadinas. Biški jau skirias nuo šių kraštų tradicijų. Taip nežinau, visų laiktas būdavo beržus parnešėm, šventuosius apkaišom, užlovos galo kišanį. Tęsime laidą. Kasmet mokslo metų pabaigoje ryto pagrindinė mokykla surengė koncertą. Kėdainių kultūros centre ryto pagrindinė mokykla surengė meno šventę prisiminimų albumas. Joje šoko dainavo ir esami, ir buvę mokyklos moksleiviai, mokytojai. Centro foje buvo galima apžiūrėti dailės ir technologijų kūrybinių darbų parodą. Mūsų mokykla švęs 35 metų sukakti. Tai mes pagalvojom, kad yra labai prasminga pavartyti prisiminimų albumą, kasgi ten vyko per tos 35 metus. Mūsų artistai šiandien tikrai papasakojo labai daug įspūdingų akimirkų iš mokyklinių metų. Pačios įvairiausios akimirkos ir repeticijos, ir šventės, ir pamokos, ir pertraukos, ir įvairiausia veikla. Na, ko tik ten nebuvo, ir pokštų visokiausių. O buvusiems mokiniams yra labai puikia proga susitikti ir vėl pabūti scenoje, vėl grįžti į mokyklinius metus. Šokių mokytoja Rūta Plučiuvienė šventei parengė net 5 šokių kolektyvus. Repetuojam nuo rugsėjo. Kiekvieną savaitę, 2 kartus, jeigu reikia ir savaitgaliais renkamės, važiuojam į konkursus ir dalyvaujam įvairiuose koncertuose ir laisvalaikio centre, čia kultūros centre ir savo mokykloje. Džiaugiuosi, kad šoka vaikai, džiaugiuosi, kad patinka, kad išreiškia tai, ką aš, mano mintį, ką aš sugalvoju šokį, paskui kartu kūrėme, ieškome sprendimų. Džiugu. Mes rodėm šokį Vaivorykštę. Mes įkūrėm tą šokį su savo mokytoja Vitalijos Tinkevičiane, pradinė ugdymo mokytoja. Ar smagu yra koncertuoti? Labai smagu. Dar su tokia gera mokyti tikrai labai smagu. Mūsų mokykla yra labai draugiška, labai geras mokytojas ir mūsų klasė yra labai drausminga. Labai patinka vaidinti, mes visą laiką repetuojam, būna kartais ir pasibaram, bet visą laiką labai gražus vaidinimai išeina. Mokykliniai metai jauno žmogaus gyvenime būna patys gražiausi, reikšmingiausi. Labai daug prisiminimų, visi labai puikus draugai, tikrai nesinori išsiskirti ir prisiminimai tikrai labai nuostabus, labai jų daug per tos visus 8 metus, bet jie tikrai patys geriausi. Aš asmeniškai dėčiau į prisiminimų albumą savo darbus. Pernai metais laimėjau 1 vietą rajone technologijų olimpiadoje, šiemet laimėjau 3 vietą. Dėčiau savo darbus, savo pastangas, dėčiau geriausius draugus ir mokytojas.
kaip manai, kuo buvo reikšmingi tie mokykloje praleisti metai? Tai mokykloje mes pastatėm savo gyvenimo pamatus visų pirma. Išmokom daug naujų dalykų, pasisėmėme žmogiškumą iš mūsų mokytojų ir visų mokyklos darbuotojų. Čia praleistos dienos pačios reikšmingiausios mano gyvenime. Vakar daugiau nei 100 dviratininkų dalyvavo dviračių žygyje Pasitik vasarą su veloratais. Sekmadienį mūsų krašto dviratininkai pakviesti į žygį Pasitik vasarą su veloratais. Žygio organizatorius klubas Veloratai kraštiečiams pasiūlė drauge nuvykti į Paberžę, kurioje buvo švenčiamos sekminės. Nors dviračių pedalus teko minti per 60 km, dviratininkų tai neišgąsdino. Žygyje dalyvavo ir jaunimas, ir seniorai, ir šeimos su mažais vaikais. Iš viso daugiau nei 100 dviratininkų. Kelias tai išsiruošėte į žygį? Trysą. Kaip sekėsi? Praminėm, įvykėm. Ar pirmą kartą išsiruošėte į tokį žygį? Antrą, su visais. O kodėl sugalvojo su visa šeima važiuoti? Todėl, kad linksmo. Kartu, viskas gerai. Pirmą kartą dalyvauju, aš galvoju, Jėzau, aš tiek nenuvažiuosiu. Aš šiaip pavažinėju biškį taip savo. Tik yra, puiku, geras oras, nuotaika gera. Žinoma, aš čia vyriausia tarp visų. Tai manot, reikėtų daugiau tokių iniciatyvų? Be abejo, kad reikėtų. Labai smagu, aš tai nesmagu, kad žmogus susibūrė ne kažkur pakrūmėm geria. Tai labai geras dalykas, jau čia aš nežinau. Tai čia tokia kaip šventė, kaip smagu. Pailsėjom, koncertą paklausėm, mugiai pavaikščiam, saldainių nusipirkom. O gamtą spėjot pasigražėti? Kiek. Pasižiūrėjom, kol pavalgėm. Smagu, tikrai labai smagu. Tikrai galėtų, kaip būtų tų žygio ir daugiau ir, ką žinau, nebūtinai kažkur tuoli. Tik mūsų Kėdainių kraštas labai gražus. Tik reikia daugiau organizuotis tokiem dalykam. Tokį dviračių žygį klubas Veloratai organizuoja jau antrus metus. Pirmą kartą kraštiečiai pasitiko vasarą pernai, mindami dviračių pedalus iki Vaidotonių piliakalnio ir aplankydami Lietuvos geografinį vidurį bei kitus įdomesnius objektus. Rengti tokius dviračių žygius dažniau tiesiog pritrūksta laiko, sako Veloratų klubo vadovas Romenas Andriuškevičius. Labai daug varžybų yra. Paprasčiausiai trūksta laiko tiek ir žygio rėmėjų paieškom, tiek ir visai organizacijai. O dabar ir taip toks išpolė laisvesnis savaitgalis nuo varžybų. Kaip didžioji dauguma sportininkų mūsų yra namie ir gali taip pat atiduoti duoklę miesto visuomenei. Visi žygyje dalyvavę kraštiečiai apdovanoti atminimo ženkliukais. Rėmėjų įsteigti prizai įteikti jauniausiam žygio dalyviui Mantui Binkiui ir vyriausiai dalyviai Geniai Andriuškevičianiai. Klubas Veloratai dėkoja visiems žygio rėmėjams, taip pat rajono savivaldybės kultūros ir sporto skyriui už pagalbą organizuojant žygį, policijos ekipažui ir kitiems pagalbininkams, lydėjusiems dviratininkus viso žygio metu. Po krašto naujienų žiūrėkite naują kalbos riečio laidelę. Apžiūrėjusios miesto didikų Radvilų paminklą autorės skaitys ar manys, kad gerai praleido laiką. Vėliau jūsų dėmesį orų prognozė, informaciniai pranešimai bei laikraščio rinkos aikštė naujausio numerio apžvalga. Likite sveiki!